Prezidentė Dalia Grybauskaitė šiandien išvyksta į Kiniją, kur dalyvaus importo parodoje, o prieš ją išvykstant Tibeto rėmėjų grupės atstovai prie prezidentūros surengė piketą. Susirinkusieji šalies vadovės prašė vizito Kinijoje metu skirti dėmesio ne tik prekybos ryšiams, bet ir prastai žmogaus teisių situacijai. Mus pasiekė labai neramios žinios iš vakarų Kinijos, iš uigūrų gyvenamųjų teritorijų, kuri net iš kosmoso yra nupaveiksluotos koncentracijos stovyklos, kur yra laikomi tie žmonės. Žodžiu, tai yra klausimas, kad bendraujant su Kinijos Liaudės Respublika visada turi turėti galvoje tą antrąjį planą, politinį planą, kad tai nėra laisva šalis, kad ten yra labai dideli žmogaus teisių suvaržymai, kad ne tik tibetiečių ar uigūrų, bet pačių kinų teisės yra labai varžomos. Tibeto rėmėjai sako, kad Lietuva neturėtų užsimerkti ir nematyti Kinijos komunistinio režimo vykdomų žmogaus teisių pažeidimų, represinės politikos prieš tibetiečius ir kitas etninės grupės. Piketuotojų teigimu Kinijoje egzistuoja gulagai, piliečių sekimo sistemos. Autonomijos nuo Kinijos Tibetas neteko 1951 metais, kai Pekinas įvedė kariuomenę į šią nepriklausomybę paskelbusią teritoriją. Kinija teigia tuomet išvadavusi Tibetą, tačiau kai kurie vietos gyventojai ir dalis tarptautiniais bendruomenės kaltina centrinę valdžią religinę priespaudą ir tibetiečių kultūros naikinimu. Protestuotojai rengia akciją susidegindami. Norėčiau prisiminti turbūt amžinatilsį Leonidą Donskį, kuris minėjo, kad būtent kokia kryptim pasisuks, kokie režimai įsitvirtins Rusijoje ir Kinijoje, nuo to priklausys turbūt pasaulio ateitis. Ir jeigu sėkmingai vystysis tokie totalitariniai režimai, ką mes matome Kinijoje, tai ta jų vadinama sėkmė bus eksportuojama į kitas šalis. Tiesiog norime, kad prezidentė irgi atkreiptų dėmesį, bendradarbiaujant su Kinija, kokiai pavojai iškyla. Dalai Lamai 2013 metais viešint Lietuvoje, su juo susitiko Lietuvos prezidentė Dalia Grybauskaitė, tuo sukeldama didelį Kinijos pasipiktinimą. Dalai Lama į Lietuvą vėl atvyko šiemet birželį, bet šįkart prezidentė ir vyriausybės atstovai jo nepriėmė.